Labas vakaras. Sveikinuosi su jumis ketvirtadienį rugsėjo 19-ąją ir kviečiu pasižiūrėti Jonavos kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Apeliacinis teismas paskelbė nuosprendį mero byloje. Kaip apsaugoti jaunimą nuo psichoaktyvių medžiagų grėsmių? Prestižinėme konkurse apdovanotas Jonavos projektas. Traktorius nuvertė elektros stulpą. Apeliacinis teismas šiandien paskelbė nuosprendį mero Mindaugo Sinkevičiaus piktnaudžiavimo byloje. Apeliacinis teismas šiandien rugsėjo 19-ąją paskelbė Jonavos mero Mindaugo Sinkevičiaus nuosprendį. Skundas atmestas ir paliktas galioti pirmos instancijos Kauno apygardos teismo sprendimas, kuriuo politikas Čekiukų byloje pripažintas kaltu dėl piktnaudžiavimo, dėl dokumentų suklastojimo ir turto pasisavinimo, pasinaudojant jam skirtomis savivaldos išmokomis. Politikui skirta 12,5 tūkstančio eurų bauda ir draudimas 3 metus eiti pareigas valstybės institucijose, tarp jų ir būti meru, dalyvauti Seimo rinkimuose. Teismo nuosprendį Mindaugas Sinkevičius gali skųsti aukščiausiajam teismui, tačiau šiandieninis apeliacinio teismo nuosprendis įsigalioja iš karto, tad politikui teks trauktis iš Jonavos mero pareigų. Sinkevičius kaltės nepripažino ir jis skundė apeliaciniam teismui, teigdamas, kad žemesnės instancijos teismas ne iki galo įvertino visą bylos medžiagą. Jis buvo kaltinamas, kad 2019-2023 metais, būdamas tarybos nariu ir meru, savivaldybės administracijai padarė 1487 eurų dydžio turtinės, taip pat neturtinės žalos pakirtus pasitikėjimą mero institucija. Nuteistasis savo norų yra atlyginęs Jonavos rajono savivaldybei padarytą turtinę žalą. Jonavos meras kaltintas suklastojęs 16 dokumentų, juose įtvirtindamas tikrovės netitinkančius duomenis apie pirkinius, nesusijusius su tarybos nario veikla. Apeliacinio teismo sprendimas įsigaliojo jo paskelbimo dieną. Šis sprendimas per 3 mėnesius gali būti skundžiamas Lietuvos aukščiausiajam teismui. Mindaugas Sinkevičius situaciją aprašė šiandien savo socialinio tinklo paskyroje. Teismo sprendimą gerbiu ir jis bus vykdomas, o tai reiškia, jog netrukus nutrūks mano kaip Jonavos rajono savivaldybės mero įgaliojimai, rašė meras. Šiandien dar per anksti atsakyti, ar skūsime šią nutartį Lietuvos aukščiausiajam teismui. Tikiuosi, kad mano įgaliojimų nutrūkimas nesukels didelės sumaišties ir neparaližuos sklandaus Jonavos rajono savivaldybės darbo. Žinoma, kad po šio sprendimo mano gyvenimas keisis ir tik laikas parodys, kokie bus tie pokyčiai. Apgailestauju ir atsiprašau, kad gavęs didžiulį jonaviečių pasitikėjimą 23 metų mero rinkimuose nepateisinau jūsų lūkesčių ir nuvyliau, apgailestavo meras. Ryšim su tuo kitą savaitę bus kviečiamas neįlinis Jonavos rajono savivaldybės tarybos posėdis. Kaip apsaugoti jaunimą nuo psichoaktyvių medžiagų grėsmių šiandien diskutuota surengtoje konferencijoje. Šiandien Jonavos rajono savivaldybėje vyko konferencija Nekaltų eksperimentų su psichoaktyviomis medžiagomis kaina – specialistų ir tėvų vaidmuo pagalbos procese. Šios konferencijos tikslas išnagrinėti, kaip apsaugoti jaunimą nuo psichoaktyvių medžiagų grėsmių, aptarti veiksmingas prevencijos ir intervencijos strategijas bei specialistų ir tėvų bendradarbiavimo svarba. Renginys, į kurį suvažiavo dalyviai iš skirtingų Lietuvos miestų, skirtas visiems specialistams dirbantiems su jaunimu ir jų šeimomis, bei visiems, kurie domisi priklausomybių prevencija ir psichikos sveikata. Mažeikiai, Tauragė, praktiškai per 23 valandas užsipildė salė, ko buvom nustebę. Šiandien dienai turime apie 200 prisiregistravusių žmonių, tai apie 70 virš salėje. Visi kiti nuotolių stebės iš visur Plungė. Labai smagu, žinant tai, kad Kaune vyksta dar viena konferencija, priklausomybių tema, ir ten pilna. Tai labai smagu, kad vadinasi skriptingai ir viena koja. Vadinasi, šita tema priklausomybių lygos, jos kaip ir yra labai aktuali šiomis dienomis, ar tiesa? Taip, tiesa, ypač dabar ir jaunimo tarpė, tai ir paauglių, ką mes šiandien apie tai ir kalbėsim truputį, nes, matot, narkotinės medžiagos pinga, tobulėja,
ir net nespėja, ten gerai sako toksikologas Robertas Baderas apie tai, kad net nespėjam žinoti, kaip žmogus apsinuodijęs ir kaip jisai pavartojęs, tai galvojam, kad negalvojam, matom ir žinom, kad toks poreikis gan didžiulis yra daugiau žinių šitoj vietoj turėti, kur ar mokslas kai kurių vietų net nežino, kas liečia pačias narkotinės medžiagas. Aišku, mes labiau kalbėsime, kokia pagalba yra, kokios jos dar gal reikėtų ir ką reikėtų tęsti, o ką gal naujo kažką, nors ta naujo, žinot, gerai pamiršta sena dažniausiai būna. Ar galima sakyti, kad narkotinis apsinuodėjimas gali būti ir su būtinėmis priemonėmis, nebūtinai laboratorijoje pagamintais narkotikais? Taip, aišku, nes dabar taigi jaunimas išradingas pas mūsų internetas, irgi visa galis. Man teko vienai mokykloje, ten devintokam, kiek pamenu, kalbėti apie narkotinės medžiagas, tai vienas jaunolis ten tikrai daugiau žinojo apie gamybą negu aš. Nes aš daugiau specializuojasi kaip į pagalbą, o kaip gaminti, tai aš ten buvau labai nustebęs man ten. Tai jūs įsivaizduokit, internete, jeigu tai įdomu žmogui, jis tikrai viską randa šiandien. Kaip užkirsti tam kelią? Oi, čia vieno atsakymo tokio nėra. Labai, labai greitai, taip, taip. Nes, pati priklausomybė neatsiranda per dieną. Jeigu apie tai jau šnekam kaip apie lygą, tai lygiai taip pat ir nedingsta per dieną. Tai visas elgesinis pokytis, ir nėra taip paprasta. Dėl ko, aišku, labai svarbus jaunimas. Ten lengviau padėti truputį, dėl to, kad pokyčiai greitesni, negu įsisenėjusi pati lyga būna. Tai mes prevencijos mes nemažai turim, dabar apie intervenciją va truputį aš kalbėsiu per konferenciją, kaip tai derėtų daryti. Anot specialisto, narkotinės medžiagos pinga ir tobulėja, tampa lengviau prieinamos, todėl žinias atnaujinti būtina ir specialistams. Šiuo tikslu ir surengta konferencija, kurios metu dalintasi žiniomis, įgūdžiais ir patirtimi, siekiant geresnių rezultatų priklausomybių prevencijoje. Rūpiučio 9 dieną buvo mūsų stovykla, priklausomybės konsultantų asociacijos stovykla, kurioje teko pravesti man ir atvažiavo toksikologas, kaip minėjo kolega Robertas Baderas. Ir po jo pranešimo, ką jis pristatė mums, kas vyksta Lietuvoje su jaunimu, kokio lygio medžiagos ir kad tai nesustabdoma, tai tarsi panašu tai, kad kitos atmainos COVID-as ateina. Ir tai yra iš tikrųjų labai rimta ir dažnai mes, nesusidūrę šeimoj, vengiame kaip specialistai, norim užsimerkti, nesuvokiam, kad tos medžiagos veikia 70 kartų, naujausios 70 kartų stipresnės yra. Ir tai, kada atpažiūrėjau į skyrių, jauni žmonės lanksto grotas ir po 9 reikia laikyti jaunų žmonės, kurių organizmas dar sveikas, neturi šalutinių. Tai noriu pasakyti, kad tai yra labai svarbu. Labai svarbu, kad vyktų, kad pagalba eitų, kad specialistai jungtųsi, skirtingų sričių specialistai jungtųsi ir apjungtų savo žinias į bendrą prevenciją prieš priklausomybės pagalbą specialistams ir tėvams. Ir kaip tie specialistai susižvejoja tą visą informaciją apie narkotikų naudojimą? Aš žinau, kad yra nuotekų tyrimai, policijos pranešimai, bendradarbiavimai ir visa kita. Bet apskritai, kaip gaunate tuos realius skaičius? Juk neteina jaunuolis, neprisipažins, aš naudoju. Ateina ir skambina. Taip, šiais metais tiesiog matydama poreikį, dirbu jaunovai 5 metai su priklausomybėm konsultantė ir pamačiau, kad vartojimas įvairus, nuo antik alkoholis ar vaistai paskirti, miksuojami su kitom medžiagom, įsteigiau kabinetą privatų, kuriame galėtų ateiti ir specialistai, nes tikrai nepaslapti žinome, kad yra puikių žmonių, puikių kokybiškų specialistų, kurie irgi išgyvena įtampas, depresijas ir visa kita, kur jiems nėra saugu ateiti į polikliniką, registruotis ir gauti pagalbą. O šiaip sužinome, tai skambina iš kitų miestų ir su ne vienu magistru ir ne tik Lietuvoj baigė, kreipėsi pagalbos ir sako, tai, kas yra siūloma, nėra pakankama. Medžiagos yra tokios, nuperkamos už tiek ir tai verčia kalbėti, nes mes irgi auginam vaikus, vaikai atveš žentus marčias į namus ir tai taip pat gali ateiti į mūsų kiemą. Negalim būti abejingi šitam procesui, kuris labai sėkmingai vystomas. Verslas netgi, sakyčiau, kažkam. Nesakyčiau, taip ir yra. Ekspertų teigimo egzistuoja net 400 skirtingų priklausomybių rūšių. O narkotinių medžiagų vartojimas tampa vis pavojingesnis. Svarbiausia – laiku pastebėti problemą ir kreiptis pagalbos.
Aš manau, kad pirmiausia yra tikrai daug paruoštų specialistų ir tikrai netapti tėvams specialistais. Tiesiog eiti ieškoti pagalbos, kalbėtis, kalbėtis mokykloje, kalbėtis, priimti, kad tai yra faktai ir ieškoti pagalbos. Nebūti pats savo esu gydytojas arba aš mama ir bandysiu čia, kad neišeitų šeimos pats gydyti, nuslėpti, pritemti. Tai reikalinga ieškoti pagalbos, nes visų pirma reikia sumotyvuoti tiek aplinką, kad jie suprastų, dėl ko reikalinga ir patį jaunuolį. Ar jaunuolio tėvus, nes dažnai būna ir vaikas naudoja, jaunuolis ir šeimoje. Taip, kad labai toli niekas nerieda. Jeigu pas sūnų dukra yra kažkas ir šeimoje. Tai manau, kad jeigu jau per tiek metų nesusitvarkė su tom problemom, tai tikrai reikia išeiti ir tiesiog pažiūrėti, kas gali padėti, ką tu gyti manai. Ne, viską gerai sakai. Nu, pirmiausiai, tai nebijoti apie tai kalbėti. Yra nebloga tokia knyga, Nematomas dramblys lygtais. Taip, tai ten apie tai ir šneka. Ir tai iš esmės jokio skirtumo, ar tai bus jaunuolis, ar tai suaugęs žmogus, nes nu, dažniausiai žmonės slepia. Tai, kita vertus, daug metų labai stigmatizuojama buvo. Ačiū Dievui, kažkaip kinta šitas pokytis, kuo daugiau to mes daug drąsiau šnekam apie tai. Tai yra pirmiausiai, žinote, nes nu, tai turbūt ne pirmas ir ne paskutinis, aš pasakysiu apie tai, kad neigimas vienas sudėdamojo lygos dalių. Tai iš esmės nebeneigti, kad tai yra, nes aš tikiu ir artimiesiems, ar tai būtų sutuoktinis, ar tai būtų mama ar tėtis, visiems yra sunku pripažinti, kad tai atsitiko mūsų šeimoje. Ir dažniausiai kažkaip susitvarkysim, dažniausiai kreipiasi pagalbos žmonės, kai jau būna pažengę stipriai, kai jau patys išbandė ten eilę metų kažką tai veikia, darė ir galiausiai iš bejėgiškumo jau dažniausiai kreipiasi. Tai jeigu... Kai būna jau gerokai... Prarasta daug laiko. Taip. Dėl ko aš pasikartosiu turbūt, kad kuo jaunesnėm amžiui, tai viena iš mano skaidrių bus apie tai, kad kai, kiek daro aplinkos poveikis ir kiek vidinių resursų dar žmogus turi ir kaip progresuoja liga, kaip kinta jau pas pokytis iš savęs į priklausomybę, jau tada sunku būna iš išorės padėti. Bet ir ten yra stebuklų, viskas vyksta. Konferencijos metu kalbėta apie naujausias psichoaktyvių medžiagų prevencijos ir intervencijos strategijas jaunimo tarpe. Gilintas į praktinės pagalbos galimybes, skirtas tiek specialistams, tiek tėvams. Stiprinti ir praktiniai įgūdžiai specializuotose dirbtuvėse. Prestižiniame konkurse Europos burės 2024 apdovanotas Jonavos projektas. Finansų ministerijos organizuojamo konkurso Europos burės 2024 apdovanojimų ceremonijoje vykusioje Kauno muzikinėme teatre paaiškėjo, kad ES struktūrinių fondų lėšomis finansuoti projektai kuria didžiausią vertę Lietuvai ir visuomeniai. Projektus rinko speciali komisija ir visuomenė. Dėl pergalės šiemet varžėsi beveik 100 projektų prisidėjusių prie geresnio gyvenimo Lietuvoje kūrimo. Didžiausia vertė šaliai kūrintis projektai, kaip ir kasmet, buvo apdovanoti 7 kategorijose. Už investicijas į inovatyvius sprendimus, už investicijas į darnią aplinką, už investicijas į šiuolaikinę mokyklą, už investicijas į šiuolaikinę mediciną, už investicijas į bendruomeniškumą, už investicijas į žmogų ir už investicijas į inovacijas versle. Specialią vertinimo komisiją, peržiūrėjusią beveik 100 skirtingų projektų, sudarė mokslo, verslo, švietimo, kultūros ir visuomenės atstovai, o taip pat visuomenė galėjusi išreikšti savo nuomonę partnerių tinklalapyje. Apdovanoti ne tik 7 kategorijose gausios ir kompetentingos komisijos išrinkti finalininkai. Po statulėlę gavo ir 2 projektai, sulaukė daugiausiai visuomenės balsų. Skaitytojai simpatiją išreiškė kompleksinių paslaugų centro Harmonijos miestas įkūrėjams. Projektui tai jau antras įvertinimas šiemet. Skaitytojai sužavėjo ir Jonavos rajono savivaldybės administracijos projektas Darnaus judumo priemonių diegimas Jonavos mieste. Pirmos nominacijos, kadangi skaitytojai labai intensyviai ir inirtingai padėkit. Balsavo už dalyvius ir turime 2 nugalėtojus, tai vieną apdovanosim dabar, tai yra už investicijas į darnią aplinką, darnaus judumo priemonių diegimas Jonavos mieste. Gal po to maišelį atskirai, tai būna taip gražiai.
Labai diena visiems. Na, iš tiesų, Jonavos rajono savivaldybė labai džiaugiasi ir didžiuojasi iš to apdovanojimo. Žinote, mes, ką darome savivaldoje, be abejo, kad viską darome dėl žmonių, dėl bendruomenių, dėl jų gerovės ir jų poreikių. Todėl tai, kad šis apdovanojimas, šita nominacija mums atiteko būtent publikos simpatijų dėka, greičiausiai ir yra pats didžiausias įvertinimas ir ženklas, kad mes iš tiesų sukuriam vertę savo idėjomis ir savo projektais nekam kitam, o žmonėms. Na ir, žinot, taip labai simboliška gauti apdovanojimą už investicijas į darnę aplinką būtent tuo metu, kada šią savaitę visoje Europoje, kartu ir Lietuvoje, vyksta darnaus judumo savaitė. Jinai dar tik įpusėjo, jinai nesibaigė, todėl tikrai visus kviečiu į Jonavą įsitikinti mūsų projekto sukurtomis vertėmis ir galimybėmis. Na ir prieš tai čia dainavo, kad kviečia vyrus paulioti, bet po tokios nominacijos ulios ir moteris. Ačiū. Projekto metu buvo atlikti reikšmingi miesto viešojo transporto infrastruktūros patobulinimai, siekiant užtikrinti patogesnį ir saugesnį judėjimą visiems gyventojams, įskaitant specialiųjų poreikių turinčius asmenis. Didelis dėmesys Jonavoje buvo skirtas dviračių transporto infrastruktūros plėtrai, siekiant skatinti tvarias transporto alternatyvas. Vakar laukuose dirbantis traktorius nuvertė stulpą ir be elektros paliko 5 Jonavos rajono gyvenvietes. Jonavos rajone, Bareišių kaime, laukuose dirbantis traktorius nuvertė elektros stulpą. Be elektros buvo likę Bogušių, Satkūnų, Pupkulių, Bareišių kaimai ir Panotrių miestelis. Kaip praneša Kauno priešgaisrinė gelbėjimo valdyba, apie šį incidentą pranešimas gautas rugsėjo 18 dieną apie 20 valandą. Pranešta, kad Šilų seniūnijoje Bareišių kaime traktorius nutraukė elektros laidus, eina Žiežirbos, Liepsna, o traktoriaus viduje yra vyras. Atvykus ugniagesiams gaisro požymių nebuvo. Nustatyta, kad ant traktoriaus žemės dirbimo agregatų buvo užvirtęs stulpas su elektros laidais. Dėl elektrinėmis žirklėmis atkirpti elektros laidai, traktoriaus vairuotojas saugiai išlipo iš traktoriaus, jam medikai jokių sveikatos sutrikimų nenustatė. Stulpo nukelimo darbus nuo žemės ūkio technikos organizuosis pats savininkas. Incidentas įvyko dėl neatsargaus žmogaus elgesio. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis penktadienį. Penktadienį nelis. Naktį vietomis rūkas, vėjas naktį silpnas, dieną šiaurinių krypčių. Žemiausia temperatūra naktį nuo 7 iki 12, aukščiausia dieną nuo 21 iki 26 laipsnių šilumos. Dėkuoju Jums už dėmesį. Kviečiu pasimatyti rytoj. Viso geriausio.